LRT kultūros kanalas pristato SIL Karaliaus Mindaugo taurės turnyro ketvirtasis ketvirtfinalio rungtynės. Na, kol kas uteniškiai atrodo. O, ketvirtasis, Beno Medžiano taškas. Jau beveik 3 minutės Lietuvos rytas nepelno taškų. Greimeris. Prie stovi Biškauskai. Na, pataiko lygiai kas trečią metimą. Bet SIL kel pirmenybės, Biškauskis. Pataiko iš toli. Martynas Echodas. Benas Medžianas. Taiko viską. Islandas Aldeidis. Štai dabar keičiasi ginamaisiais uteniškiai. Larona Sendi perėmė Girdžiūno. Matėme Glo Giedraičio tritaškį. Jis pažiūri, kiek lieka laiko. Reikia laužti. Dabar turi Simas sužaisti iki galo. Čia Mindaugas Girdžiūnas iš toli meto taiklį. Taip, ir jo mato dabar laužia vilniečiai. Va, Mankevičius su įkirtimu švariai. Nėra pražangų. O čia to Biškauskis. Puikus, geisto pernavęs. Taka. Vėl laisvas iš tolė. Va, kas yra Juvės lyderis. Nelabai suprato dabar Beronas ir Echodas. Vienas kito, Leronas Dendi, netaikliai, Makamo Ligušika. Dar vienas šansas Lietuvos rytui, Mauro Kefalėdės. Net nepakėlė rankas. 37-32, Kenny Gainsas pelnė 13 taškų. Bet charakterį šį komandą turi. To nepaneiks Gušikas. Giedraitis, snaiperis atliko metimą, būdamas laisvas Anthony Irelandas. Gušikas, Frank Bičkauskis. Utenos komandos mažylis ima kamuolį po varžovų lentą. Išsklaido varžovai. Pataiko Jonatas. Lygu. Galva dabar žaidžia uteniškiai. Kupšas. Mindaugas Kupšas varo į neviltį varžovus. Viską iš viršaus su pikenolais. Mindaugas Kupšas. Gal improvizacija. Echodas su Girdžiūnu bandė dviesi užspausti Irelandą. Mindaugas Kupšas. Galim vis pažaisti ant baudos linijos prieš aikštę. Giedraitis iš toli. Pataiko Rokas. Nekreta šiandien. Oi. Ir Echodas. Kartą laimė mikrodvikovą prieš Mindaugą Kupšą. Dabar Rokas Giedraitis žaidžia sunkiojo polėjo poziciją. Echodo dėjimas iš viršaus subirėjusi. Juventus. Tarptynėse. Gainsas. Kreimerį pražanga. Na vėl momentas. Galva žaidžia uteniškiai. Vėl Bičkauskis. Ieško Dendžio. Alejup nebuvo. Taškai. Echodai pražanga. Kreimerį. Palydės iki galo, ne. Medžianas. 3 taškai, Benas Medžianas. Kreimeris. Krisas Kreimeris. Kodėl jis anksčiau taip nesėmė iniciatyvos? Gali išplėšti pratesimą. Kreimeris. Vienas, vienas tempia komandą. Vėl aikštės gynybą, Juventus žaidime. Medžianas laisvas. 3 taškai. Žaidė daug, čia iš priekio. O, Gainsas, taškai turi taip įskaityti. Taip, ir kaip čia Gainsas korpus atsitvėrė. Bičkauskis išmaldo Medžiadą ir pataiko. Dovis Bičkauskis, fantastika. Fantastika. Beronas nežaidžia nugarą į krepšį prieš Anthony Irelandą. Giedraitis. Rokas Giedraitis. Kupšas. Oi, Šikšnis, kokia klaida. Kreimeris netaikliai. Irelandas, 10. 5 sekundės. Anthony Irelandas per kairę, prieš Jomantą. Klimsta varžovų gynybą, Irelandas ir sužingsniuoja. Oi. Pažeista kamuolio varimo taisyklė. Taigi Lietuvos rytas sunkiai žengia į turnyro pusfinalį. Getas Bakūras, Jomo Artūras. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina Bilietai LT.